Sinkevičiaus. Skersas perdavimas, Sinkevičiaus iš toli. Pavyksta antrą šansą susikurti, Danusevičius pats užbaigė ataką. Labai patogiai nukrito kamuolys ir tris komandinės turi. Antrasis ryto šansas. Taip, Šulskiui reikėjo išsikeisti, taip ir prieš Fosterį. Jam sunku, pakabintas kamuolys ir ore. Kairys kalo kamuolį iš viršaus, nuostabus Fosterio perdavimas. Kur kas lengviau Braisas Divyje turėtų gynybų atsistvarkyti su Timu Lambrechtu. Perima kamuolį Šiauliai. Varnas iš viršaus greitoje atakoje. Martyną Varną netrukus pakalbins. Kolega Vaidas Lelių gana priskrajojo net kartą Varnas. Donatas neapsigynė ir sudėtingą metimą atliko Valinskas. Varnas. Skraido šiandien Varnas. Dar vienas Šiaulių komandos dėjimas. Antrąjį kėlinį keturiais taškais pradėjo Šiauliai, visus juos pelnė Martynas Varnas. Veržiasi krepšio link, gera Mailiuko Vaito gynyba, Vašingtonas šiek tiek sudvėjojo jo prasiveržimas ir krauna kamuolį iš viršaus Zelenas Vašingtonas. Lieka jau mažiau negu 2 sekundės.